pavasarinės kolekcijas galim daryti praktiškai visiems suaugusiems žmonėm, labai stipriai nepriklausant nuo amžiaus, jeigu žmogus turi sveikas akis. Standartas tai yra taip, kad sulaukus pilnametystės nuo 18 metų ir vyresniems, ir aišku, idealiausias amžius korekcijai turi kažkur yra 23-28 metai, kada jau dažniausiai stabilizuojasi regėjimo blogėjimas. Čia turim omeny daugiau trumparegius, nes jų daugiau darosi. Tai šitam amžiui rega stabilizuojasi ir tada galim daryti ir tikėtis maksimaliai ilgo rezultato. Tam, kad mes galėtumėm daryti korekciją, regos korekciją, mes atliekam bazinius tyrimus, nustatyti, ar žmogus turi sveikas akis ir ar neturi kažkokių slėptų susirgimų, nes prie tam tikrų ligų negalima daryti. Ir tai mūsų pacientai iš esmės yra sveiki trumparegiai arba toliaregiai, neturintys kitų akies ligų. Yra dvi grupės, tai aišku, yra akių ligos ir yra bendros ligos. Tai, sakykim, iš akių ligų, tai aišku, visi struktūriniai ragenos pakitimai, kažkokios įgimtos problemos, atsirandančios ligos, tokios kaip ragenos kūgis arba keratokonusas vadinamas, kada ragena nelaiko formos, jinai deformuojasi pati iš savęs, tai tokiu atveju nieko negali daryti, ten jau darosi kitos operacijos stabdymo. Tada, aišku, pirmo tipo diabetas, jeigu jis yra nekontroliuojamas, kaip taisyklė, jisai turi labai didelį įtaką matymo sviravimams ir bendrai visai akių būklė ir prognozijai. Jeigu turim išreikštą akių sausumą, kur jau akivaizdžiai matosi, problemos irgi negali daryti, nes tikrai gali kažkiek pablogėti. Sisteminės visos ligos, jeigu yra vėlgi nekontroliuojamos, išreikšta psoriazė jau su pakitimais, sakykime, sanarių, nagų, odos, nu, prasme, jau rimtais irgi galbūt geriau nedaryti. Tai tų ligų yra daug ir užtat, kaip sakau, reikalingas tas pirminis ištyrimas, tam, kad mes galėtumėm atsirinkti, kiek mes galim sau leisti ar galim leisti tą korekciją.